Labas iš mano naujo vlogo, aš esu žiauriai dabar laiminga ir papasakosiu vlogę dėl ko, bet neturiu intro, tai filmuoju intro, o dabar grįžtam šiek tiek porą dienų atgal mano gyvenimą, biški mažokai vloginau, dėl to, kad labai labai daug video kėliau šiuo metu ir aš manau ir taip jums pilna tų mano video, tai net nelabai filmavau, kai neturėjau ko filmuot, bet turiu ką papasakot, tai pasiliekam ir grįšim į šitą punktą tuoj. Nu, aš kaip visada, žinoma. Kaip visada. Šitas Ferrero šokoladas nerealus. Žiauri nerealus. O čia mano laisva diena. Savaitgalį nevariau į Hamburgą, nes mano draugas išvarė į savo grupės repeticiją Vokietijos rytuose. Tai aš tiesiog dariau filmavimo dieną, makiažo dieną. Ir štai kaip makiažas atrodė, labai labai jau buvau patenkinta, nes aš vis kaip kitas žmogus atrodžiau. Nežinau, gal parodysiu, parašykite ar įdomu jums mano makiažai, gal parodysiu kada kokiam vloge. Tai buvau parduotuvėj, pasiėmiau va Pink Pizza. Čia netgi geras tas Nutri-Score'as. Nu, labai įdomu bus išbandyti. Proteininį, vegetarišką ir taip toliau. Pieno man reikėjo, tada čia yra čipsai, sūris, paprika ir du jogurtai. Tai va tiek tik tai. Oho, jau žiemužė, man atrodo, po biškį pareina. Galėtų ir pasnigti. Labai apsidžiaugčiau. Sekmadienio pasivaikščiojimas. Ką tik po lietaus. Atvariau pas sesės, laukiu, o čia draugė lauktuvės, tai nupirkau tokių saldainių rinkinį, Ferrero, ir kad mes nesuvalgytumėm pačios jos saldainių, tai dar nupirkau tiesiog sausainių. Šitie buvo žiūri išpirkti, tai spėjau, bus skanus. Ich dachte, wir treffen uns nur so, weißt du? Sehr aber treiben richtig gerne, ne? Wie hat das? Weiß ich, aber ich habe auch, dass ich nicht gedacht, ne? Alle so mit Adidas und so. Ja, genau. Ja. Sie hat mich gepostet, ne? Echt? Ja. Hast du gesehen? Nein. Sie hat dich noch nicht, aber sie haben mich gefragt, ob ich... O čia kartu su sese nuvarėm pas mano draugę, nes repetavomės klausimus darbo pokalbyje. Labai jinai mums daug padeda iš tiesų. Indra susipažįsta su mano vaiku. Manęs dar nepažįsta. Va tu čia gyvenai. Ne, aš jau... A, ne, turi telefoną. Matyk. Jo, jisai iš lubas, jam kaita iš lūžus. Nu, patinukai. Koks mažas. Ir uodega biškai kaip jis mažas? Aha, labai toks žemas. Žiūrėk, pas tave neina. Ne, jis nori pasidėti. Na, nori pasidėti, pas man neina. Žino, kas valgį dada. Matyk. Matyk. Ignoras. Ką jis čia daro? Glaustas. Aš čia šeimininkė nuo joj. Jis man grįvūna ant kojo ir pradeda galvą daužyti man į kojas. Patinukai. Aš skaitą čia išneikinę gražiai su manu. Nesikeik. Patinukai, nesikeik. At mano sesė šitaip stumt. Patinukai. Jis žiūri, nori glaustytis, labai mylus yra. Jis, tu mažas, nu. Nu, da pinks. Da pinks. Da pinks. Lok to savo lėtenėlę. Jojo. Tik namo. Nu, nori. Ta prasme... Tokie protestai visur vyksta, kad atrodo kaip pilietinis karas. Tai va, link ko mes einam su savo koronos priemonėm. O pas mus jau kaip ir aišku, kad įves privalomus skiepimus visiems. Tai va. Thank you.
probieren. Ну давай, потри кашка йокинго. А чё? Aš jau sakiau, ne paslaptis, dariau live tipo video YouTube'ai, dariau, negaliu žinoti, dariau Instagram'o live'ą ir nu tikrai sakiau, kad man nebetinka jau šitas darbas, ką aš dabar darau, dėl tam tikrų priežasčių, gal vėliau pašnekėsim apie tai, nes dabar aš žiauriai džiaugiuosi ir aš pradėjau ieškotis kito darbo. Ir išsiunčiau į 3 vietas, kurios atitinka mano reikalavimus. Aš dėl specialybės gal dar net nieko nesakysiu, nes dar paliekam intrigėlį. Nu ne, nu dar, žinot, kol nu, viskas taip šviežia, niekas nepasirašyta, dar nieko konkretaus nėra, dar kažkaip baisu taip sakyti. Tai žinot, bet tik pasakysiu, kad ieškosi naujo darbo, nes vis tiek vlogai yra vlogai ir aš čia prisidažiu sėdžiu, dėl ko ir kaip. Tai žodžiu, išsiunčiau į 3 vietas, kaip pasakyti, be verbungą, nu žodžiu, tą... kaip jis vadinasi, CV, į 3 vietas, 2 jos ieškojo žmonių, viena neieškojo, bet galima vis laik siūsti, patariu tikrai siūsti šiaip, kad ir neieško, jeigu tai yra jūsų norima vieta, tai, žinok, dar negaliu atsigauti, aš jau savo šeimai papasakau, bet dabar jums pasakosiu, nes šeimos čatui, draugiai ir draugui. Dar vienai draugiai reikia papasakoti, lietuviai, kur gyvenama kitai, tai to jai dar papasakosiu. Tai va, ir jum. O, dieve, dabar turit su manim šitą momentą išgyventi, to šiek tik iš laiminga. Ir žodžiu, išsiunčiau aš į 3 vietas, tik į 3. Ir ką, ir viena vieta atsiliepia kitą dieną, nors normalu yra šiaip, bent jau Vokietijai normalu yra laukti ne tik 2 savaičių atsiliepimo, bet jie atsiliepia kitą dieną. Aš jums dar nieko nesakiau ir pakvietė mane. Žodžiu, visas darbo pokalbis vyko telefonu ir aš nežinau, kaip Lietuvoje su darbo pokalbis. Aš tikrai to nežinau, bet tokia tai yra jūsų 3 silpnybės, 3 stiprybės, ką jūs ten veikia, ten reikia viską labai. Yra tam tikros taisyklės, jeigu jums įdomu, gal kada padarysiu, mano draugė yra specialistė šito, nes jis buvo 100 milijonų jau darbo pokalbių ir jos, kaip pasakyti, ne ošvenė, bet kaip vadinasi švogeris, bet ta brolienė yra vadovė. Tai žodžiu, tai ta brolienė, jinai ten labai daug tų patarimų yra davusi ir mano draugė, dabar kur mes buvom pas draugę, čia kur rodėm, su užkandukais, tai čia buvo treniruotė buvo, kaip, kokie yra tipiniai klausimai darbo pokalbį ir ką juos reikia atsakyti. Ir žodžiu, aš jau gavau tą darbo pokalbį vieną, jau netgi telefonu, nes man paskambino savininkas ir visko išklausinėjo, ten maždaug kaip ir kas, ir pakvietė mane atvykti padirbti, ir tas atvykti padirbti yra poryt, tai čia yra viena vieta, tada paskambino už, dar už poros dienų ta kita vieta ir pakvietė į Zoom susitikimą, nes ta kita vieta yra tokia Vokietijoje labai didelis, kaip pasakyti, firma, kuri turi 30 skirtingų vietų. Ir pakvietė į Zoom susitikimą, kuris ką tik įvyko ir visiškai manęs neklausinėjo jokių ten, žino, 3 stiprybės, 3 silpnybės, nu, ta prasme, nieko neklausinėjo. Klausė, kada aš galėčiau pradėti. Pirmas klausimas buvo, kaip aš iš vis juos radau, tai pasakiau, kad internetu ir mano vienas bendradarbis man čia patarė, nes sutarėm su savo, kaip pasakyti, rezidentais, tai mes sutarėm labai gerai. Čia, kur aš visai sakau, toksiškos gyvatės, tai čia yra ne rezidentai, jie yra visi nerealūs ir su jais galima ne taip atvirai pašnekėti, kad galbūt ir nori pakeisti sritį, ta prasme, žinau, kad jie neišduos. Bent jau tie, su kuriais apie tai šneku, jie tikrai neišduos ir yra faini. Ir su vienu va kalbėjom, kuris irgi pas labai nepatenkintas yra ir galbūt norėtų irgi išeiti į kitą sritį ir jis sako, ten pabandyk, aš ten bandžiau, bet man netiko dėl to, kad jis dar kitokios specialybės nori ir ten nelabai yra tokio pasakyti mokymo tai specialybė, kurios jis nori, bet sako, tu pabandyk. Nu ir va, taip pasakiau, kaip aš juos atradau, tada klausė, ar turi patirties, tai... Aš esu nagla, aš žinokit savim pasitikiu. Aš neturiu patirties, visiškai neturiu patirties į tą sritį, kurią einu. Atsakau, bet aš greit mokausi. Tai va, tai dar visi pagyrė, abu tie žmonės, kur dabar atsiliepia, abi firmos pagyrė, kad labai gerai buvo, kažkai kalbu kaip nuo 2017.
sakau, danke. Tai va, aš moku labai žinot savo pateikti. Tai va, ir, nu ir viskas. Ir klausiau, koks atlyginimas. O dieve, atlyginimas didesnis negu dabar. O aš dar visiškai nieko nemokant eičiau tas rytį. O dieve. Ir tada sako, gerai, tipo, kadangi dabar čia šitą antrą firmą yra ta, kur labai turi daug, daug, daug tų vietų. Turi Berlyne, Hamburgė, tam Kylyje, Bremene. Tai aš sakiau, gal Bremeno man čia tiktų. Žodžiu, tai pakvietė mane vieną dieną padirbti, prasidirbti, nes dabar kalbėjau ne su gydytoju, o su personalo skyriaus kažkokia darbuotoja, turbūt atrinkinėje, nes sakė, norėjau tipo pažiūrėti, ar iš vis tinki tam dalykui, tai aš kaip supratau, tikrai tinku, vien dėl to, kaip aš, nu, savo pateikiu. Tai va, ir pakvietė kitą savaitę, klausiausi, kada tinka, sakau, savaitės pabaigoje, tai žodžiu, kitą savaitę, ketvirtadienį, varau prasibandyti į Hamburgą, nes ten yra gydytojas atsakingas už visą Šiaurės Vokietiją. Ir tada pasižiūrėt, kaip man patinka. Šitas darbas yra... Tam tikrą laiką reikia išdirbti, kitaip reikės atiduoti pinigus, investuotus į mano mokymą. Bet aš išdirbau čia 4 metus, aš išdirbsiu bet kur. O tie, žinau, kad to prasme taip džiaugiuosi, nieko neklausinį, nieko, o aš tokia, žinot, gerutė. Tai va, ir toj specialybei reikia, žinot, kad gerai atrodyt, reikia būti malonių. Aš dar ten manęs neklausiau, bet aš visko pripasakau apie save. Bet aš, manau, perėjau šitą testą ir varysiu, aš dabar turiu 2 darbo pasiūlymus. Tiksliau, 2 kvietimus prasidirbti, o mano koziris yra, kai aš gyvai nainu. Mano koziris nėra, kas ant popierius parašyta telefonu, nu, galiu aš užkalbėdanti, video irgi, bet mano koziris, kai aš nainu gyvai. Nes, žinokit, aš tikrai, nu, per savo gyvenimo patirtį jau ir moku ir savim pasitikėti, aš moku kalbėti prieš viešumą, kaip matom, galiu tiesiog ateiti ir pasakyti, davai, darom, davai, taip ir taip, aš noriu čia būt pas jūs. Žinokit, niekad nebijokit bandyti nei savo sritį. Nors, aišku, tai yra vis, čia beje, neišeinu iš medicinos lauk, bet čia yra to, nu, aš manau, kad jau daug kas supranta, kokia sritis. Bet aš dar paliksiu, nu, žinot, dar pasakysiu kitą kartą. Bet kas supranta, tai manau, kad jis jau teisingai supranta, tai kokią sritį, tai... Ta prasme, mano reikalavimai. Naktų, kad nebūtų šventinių dienų. Nebūtų virš 40 valandų, nes aš dabar dar ekstra klausau ir 40 valandų ir nori jie pilnų laikų mane priimti. Ir žinot, kas dabar gali būti, kad abu pasakys taip ir aš nežinau, ką reikės daryti. Jo, gerai viskas. Varau pas sesę. Varysim kur nors į maką, nežinau, aš negaliu dabar būti namie viena. Visiem papasakau, bet varau sesė papasakau, su jie irgi labai aktualu. Man reikia atsinsiuntinį dar spėti ir mano sesė dabar dar iškart negali varyti, nes atvarys bendradarbė viena jos paimti jos dviračio, nes jai dviratis sulaužo, tiksliau aš sulaužo. Ne, ten buvo padanga kiaura ir aš kaip buvau pasispaudęs, tai galutinai sulaužo, tai bendradarbė turi didelę mašiną, tai paims ir man atrodo sutaisys jai. Labai yra faina kolegė, nu ten ta užsieniečių koordinatorių, kuri dar visai neseniai pas mus dirba. Oi, tai varu, aš arbatas pasėsė, pažaisiu su katinu. Tas katinas, tai viskas jau privatus katinas tapo. Išjungiam savo studijos lempas. Su katinu pažaisim, ten yra... Apie tą katiną kitą kartą papasakosiu, bet jis yra kažkas labai ypatingas katinas. Tai va, viskas laiku, žinokit, aš negaliu. Aš netveriu savo kailį. Žinote jūs, man kai jūs univierą priema, arba kiek jūs išlaiko. Nu, negaliu. Aš jau mėgsiu. Kiciukai. Eva, tavo katinas jau čia klykia. Nu, kiciukai, nu. Nu, šviečia akis tamsoj. Čia jau prašaisi, kiti. Čia visą laiką pasiskrybo, va. Aš jau girdžiu iš toli, miau. Visokiausiai balsais. O, dieve, tu mano. Padėsiu mūsų kiciukai. Tu ne, neslėpi jok. Šneka su mani. Sako, jie. Nu ateik, nebijok tu manęs. Gali ateiti, aš nieko nedarau. Gerai, ateik. Nu, kiciukai, vaik. Jis jau čia šeimininkas yra, nu ko tu bijai? Jis manęs bijo. Nu ateik, nu ką čia šikį batą kaip...
Nes tam siūro praėjimą darai, jis labai yra baištas. O dieve, tu mano negali neformaliai truputį pasidaryti. Nu ką čia šnekėt dabar taip negražiai? Jis žino, kai jis jaučia, kad jis gali vėlė kada pabėgti. Ai. Bet šiaip, aišku, nedrausius prie tavęs. Nu jo, aš dar su tokiais kailiais. Nesimailo. Nu. Jau, teik, turi to neskanios mėsos. Neskanios? Nu, nes čia namie virta, žinai. Ne pati nesuvalgiai. Jis nenori valgyti, jis nori draugavoti. Bet net nevalgo. Nes ne iš pakelio maistas, iš pakelio... Ai, tik iš pakelio, gal dėl tų natrio glutamato tenai. Jo, bet aš skaičiau, kad nu ką jie valgo, tai yra ten virta mėsa, žinai, vištiena. Žinojo, ten kokia pieno dota, žinai. Ne, pieno negalima, jie laktozės nepakalbūtent. Kad nenuodiš, jie turi daug proteinų valgyti ir biškimilio vandenio. A ne, bet tu nori tik iš pakelio maisto. Čia kaip mes norim tik čipsų, irgi nenorim vištieną. O tu nori virtas vištieną, aš geriau čipsų. McDonald'o kebabą su česnakino, čia paprasta vištiena. Žiūrėk, pavas ir nevalgai. Fui, jau geriau numirs badu bomžiukas, bet nevalgys normalios mėsos. Tai labai mano visus skadus mėgsta. Nu, tai gal kvepės kartai. Mėgsti mano kėlą, jo, mėgsta man kojas valgyti, kramtyti kojines. Dieve, tu mano. Žiūrėk, ir pas mane biškia ateina, ateina. Ne. Ai, dabar jau valgys tik. Pagalba, ai, iš bėdos, kad proga yra. Iš bėdos, jeigu yra. Jeigu jau duoda, tai jau jums. Žinai, kaip mes nemokamą maistą valgom ir jau sakus, saldurės. Nu, kaip reikalas yra tai. Nu. Ai, bet tik biškia. Nu, bet jis... Nori kaip... Nori niurkytis, nori niurkytis. Mane sėlė, po to man niešti tos rankas, nu, tu sėliu. Gaila, negaliu pasiminęs. Nu! Nu. Aš norėčiau biškį ir paldą nusimt, bet dabar bijau užgazdinti poną. Jo, nu, jis nuo kiekvieno judesio žiūri. Nu, ką tu čia bijai? Nu, nieko gi nedarom. Šiam gal kadėsiu poros kamutus. Įdėk šalia, nes taip tu nieko nėjas paskui. Mano kaip sunkus, tokiais išpindėjusiais katinais, ne, kaip tu. Nu, labai yra charakteris. Pindus. Nu, skanukus jau dabar valgyti. Nu, čia kaip mes pasibarstam jogurtą su šokoladu. Grinai. Grinai. Apgaulė. Jis snapuoja, kai valgyti. Nu, jo, kažkaip gal neprakvepuoja, žinai. Kaip aš. Nu. Nu, turnis, turnis. Už vienos nevalgo. Ne. Tik tai skanukus bandai. Nu, šiaip lėsos iš tėnos, taip, nu, reikia. Nu. Valgai. Aš taip pasikapu, aš neverdu mane skanukai iš vartą. Vis tiek kapu. Aš iš jos labai kalta, kaip kapu maistą, nes taip yra balai. Žinau, bet vis tiek skaniausia kepta yra. Kažkai skaniausia. Nu. Visi tiek, kur išdrapsė, dabar palaižė ir nustumė. Ir nelabai išėjo nuo grūdų, kad jis išpjaudo. Nu va, atsėmau siuntinį, varom susėsą dar, biškai atšvesti mano mini pergalis, varom į maką. Be veido. Dabar atsukta bulvytės jo. Nu va, atvariau prie Bremeno stoties, nes čia galėsiu pasiparkuoti ir toliau varysiu arba su tramvajom, arba su taksu varau kažko dar nusipirkt, staigiu užkast. Ir turiu dar pusę valandos. Nu ką, atidirbau nuo... Pusės 10, nu tiksliau nuo 10 iki 4. Prasibandžiau. Tai šeštadienį varėm į kalėdinę mugę. Tai pas mus leidžia tik skiepytus arba prasirgusius, testuotų nebeįleidžia į kalėdinę mugę. Ir mes kaip tikrai pensininkai buvom patys pirmieji 11 ryto. Nes mes tokie ankstyvi esam vituriai. Tai... Buvom pradžiai vieni, bet paskaitėjo biškį daugiau pensininkų. Valgiau daržovės keptas tešloje. Buvo žiauriai skanu. Maniškis prikolino su filmavimu, nes būtinai turiu priartinti. Ir vėliau gėrėm kalėdinį vyną. Labai buvo skanu.
Sugalvojom nuvaryti dar į miestą, nes buvo juodojo penktadienio, tas cyber šeštadienis. Kaip matom, oras yra tiesiog nuostabus, bet vėliau pradėjo snigti ir čia buvo pirmasis sniegas šiemet, tai aš labai džiaugiausi. Nu, tas sniegas toks, nu, šiaip su, nes jis nesilaikė, bet vis tiek aš kaip vaikas džiaugiausi. Šiek tiek apsiprekinom. O aš čia bandžiau šaltyje dar pafilmuoti sniegą. Net ant mašinų truputėlį laikės. Matot, ko mes turim džiaugtis? Ir žmonės ant mašinų senius bespengelių sulipdo. Ir čia jau buvo vienas nulipdytas, nes čia turbūt didžiausias sniego kiekis, koks įmanoma yra, kad iškristų šiose apylinkėse. Ir nupirkau arbatinuką, nes man šitas labai nepatiko, nors jisai nėra kažkoks senovinis, net toks stilius, bet man labai nepatiko. Tai išpėmiu ir nupirkau draugui kitą. Nors jis to nenorėjo, bet aš pasitariau, ne, mes pasitariam ir aš nusprendžiau. Šiek tiek priemonių pas draugą palikti, tai kūno losionas šitas, jau kelintą kartą kartojamas, tai čia rankom ir kūnai. Tada veido kremas mum abiem, labai reikia vers naudoti tokius dalykus, bet čia bent jau toks patogus susisiekimas, priejimas, tai gal naudos. Ir čia mano irgi pas draugą turėjo tokį kaip serumą, tai čia su hialurono rūgštim. Jo, buvom šiandien apsipirkti. Ir šeštadienio gaminimas, nežinau kaip šitie grybai vadinas. Pas mus vadinasi Kreuter Zeiblinga. Bulvytės nusiskutam, tų grybukų pasiperkam, gal ir yra Lietuvoje, čia tokie standartiniai, man atrodo, tik net neįsivaizduoju, kaip vadinasi. Tuos grybus va šitai pjaustam. Čia gausis labai skanus padažas, žiauriai skanus. Tada čia yra toks būdas, kaip supjaustyti svogūnus. Perpjauti per pusę, bet nenupjauti to galeko, kur svogūnas sujungtas yra. Ir tada padaryti tokius įpjovimus. Tas galiakas, žinot, kur tas, kaip pasakyti, svogūno viršus, jisai laiko viską. Tada daryti tiesiog kvadratinius įpjovimus tokius. Ir žiūrėkit, taip ir taip supjaustam, skersai ir išilgai, ir tada va taip jaunant iš kart viskas skyla į daug dalelių. Čia toks hekas. Grybus išskirstam į dvi dalis. Viena dalis įsipadažo, kita dalis... Ai, čia kiaulienos nugarinė. Tai darysim tos tokius roladio, nežinau kaip lietuviškai pasakyti. Tai tiesiog kiaulienos nugarinė geros kokybės. Ir svogūnai, česnakai smulkiai supjaustyti ir grybų šiek tiek papjaustyti. Tada labai gerai kaitinti aliejų, negalim niekad dėti šaltą aliejų, šaltą kaip tu dėti štai tos kiaulienos gabaliukus. Tai gerai apkepti, negalima vartalioti pirmin atgal, reikia leisti va taip apskrusti ir tik tada virsti. Mano draugas jau pamatytų, kad vartalioja, tai jums duotų per nagus. Biškį pasūdom, bet tik ant galo, kad nu, nesudegtų tie pipirai, neišgaruotų ta druska. Druska pati neišgaruos, bet jodas yra, kad išgaruoja. Tai jeigu joduota druska, neapsimoko dėti pačioj pradžioj gaminimo. Tada apvartom dabar tos kraštukus dar šiek tiek pakepam. Galima į keptuvės tiesiog senelę atremti. Irgi toksai triukas. Taip pat tą vištieną, kad išsikeptų. Nu, čia biškai buvo mūsų klaida, mes tokio taimingo gero nenusistatėm, nes įdėjom į foliją. Ai, beje, į tą pačią keptuvę neišvalius, nes visas skonis lieka nuo mėsos tose tokios tipo nuodėguliuose, bet taip yra gaminami padažai realiai. Kaip mėsos sultinys, kaip sultinio pagrindų gaunas. Tai dėjom svogūną ir česnaką, o šitos va, nu, dėjom šildimui, bet šiek tiek išdžiuvo. Kitą kartą reiktų žiūrėti, kad ilgai nebūtų, nes mes kokių 15 minučių laikėm tiesiog ant šildymo. Tai šiek tiek išbėgo mėsos sulčio. Čia tam ninja foodie. Tai su kiauliena, nu, jinai vis tiek gali į sausumą linkti. Ai, tiesa, česnakai tik dabar, nes česnakai greičiau sudega negu svogūnai, tai reikia biškį vėliau dėti. Tas rudumas, tai čia yra nuo mėsos to likučių. Tada dedam grybus. Nu, čia, manau, pieva grybi irgi tiktų pilnai. Čia tiesiog mes pamatėm, kad yra tų grybų pirkti ir jie gražiai atrodė, tai norėjo kažką pagaminti. Ir grietinėlė bei sultinys, daržovių, man atrodo. Ir šiek tiek ugnį primažinti ir tiesiog padažiukas verda. Verda. Čia mano buvo užduotis išvirti bulves. Ir tada padažiukai išpylėm va į puodą, išvalėm keptuvę ir dėjom grybus kepti va taip tiesiog. Tas supjaustymas, tai čia skonio reikalas, bet labai skaniai tie grybai gavosi, žinokit. Tada sublendino padažą, netrodo labai apetitiškai, bet buvo taip skanu. Dar įdėjo grietinėlės, bet biškai gavosi per daug, biškai per skystas padažas. Reikėtų šiek tiek mažiau. Čia jo kritika, aš niekad nekritikuoju tokių dalykų, nes kai pasižiūriu, kaip aš gaminu, tai dieve padėk. Nu ir tą padažą per šitą
dalyką pertrinti, nes kad nebūtų gabaliukų. Nes maniškas yra labai išrankus, jam jeigu yra gabaliukai kokie maiste, tai jis jau negali valgyti. Aš būčiau galėjus valgyti, aš neišrankė palyginus. Tai va, ir nugarinės tie kepsniukai, bulvės virtos, grybai šalia ir tuoj bus padažas. Buvo žiauri, žiauri skanu. Nu, čia tas mėsos sultis, kur išbėgo, atgal supylė. Man tai viskas labai tiko ir patiko. Jis sako, man biškeli per sausą. Bet jis yra valgyme, tai tikrai princesė. Jis ten jau, dieve, dieve, ten mano gaminto niekada sakė, nevalgtų. Tai va, tai buvo labai labai skani vakarienio, dėl spalvos dar būtinai petražolių. Tai žiauriai patiko, žiauriai buvo skanu, su kapojom nieko neliko. Apsipirkimėlis, tai dėja dar daug mano kalėdinių lempučių yra su batareikom. Norėčiau tuos atsakyti, nu, pabiškai, kai jos jau suluš, dasipirksiu tas, kurios į razetę kišamos. Tai nusipirkau batarkio. Du kivius, tada čia kitketo balto. Čia rytoj pietums, tokia kaip koldūnai. Čia vadinasi pusryčių pyragas su medum, manis labai patinka, šitą duoną irgi labai mėgstu. Tokia minkšta duona, toliau jogurtas, kitas man suplyšo, tai pas draugą palikau ten įkračius į lėkštę, bet nesuvalgiau. Nu, žodžiu, savaitės įgoje varysiu pas draugą, vėliau papasakosiu dėl ko. Toliau geriamasis jogurtas, pienas, dvi paprikos, mangas ir bananai. Sugalvau tokį naują dalyką, kadangi savaitgalį nemažai žiūriu visokių video, serialų ir filmų. Tai aš pasistengsiu sekmadieniais įdėti tokį kaip apžvalgą, ką aš žiūrėjau, ką rekomenduoju. Nes dabar, kai bus lockdownai ir žiema ir visi vėl sadėsim namuose uždaryti iki gyvenimo galo, tai jo, tai bus galbūt neprašalių rekomendacijos. Aš nežinau šito youtuberio Mr. Beast. Bet jis yra žiauri, iš tikrųjų žinomas youtuberis, kuris iš tikrųjų daug daro ir dėl aplinkos, pavyzdžiui, organizuoja akcijas, kaip surinkti tuos buteliukus iš paplūdimių, nu žodžiu, daro tokias aplinkos akcijas ir man išmetė pasiūlymą tas Squid Game in Real Life. Rekomenduoju, labai jokingas video, 99 milijonai peržiūrimas tik porą dienų online. Tai užmeskite akį, kam įdomu, nes jis tokius visokius daro eksperimentus, tokius žaidimus. Tai labai patiko, aš kitų dar video nežiūrėjau, bet šitas Squid Game realiam gyvenime jis ten išleido žiauriai daug ir net prizas buvo vienam iš laimėjusių jo žiūrovų $456,000. Tai žodžiu, labai labai įdomu. Tada šitą Auri Katarina aš jau kažkur rekomendavau, bet čia yra kanalas, kur mergina savo sekėjų namus arba savo sekėjų pažįstamų namus valo. Dažniausiai tai būna žmonės, kurie nebesusitvarko su savo gyvenimu ir kurie nebegali savo nieko, ta prasme, padėti, tai jinai atvaro, bet ten, žinokit, žiauru, aš parodysiu savo. Hi, I'm Auri Katarina. Pala. And this time I'm in Switzerland. This is probably the dirtiest home. She said that it was just the new normal for her and she just got used to it. Throughout the years, she got more and more ashamed of her situation, and eventually she didn't even have the strength to shower. Va, toks kalnus tikslas iš tikrųjų. Paskui Vadik jungia, tai čia kas žiūri vokiškai, kas supranta vokiškai, tai čia tokia biškai parodija. Čia yra Vokietijos rusas, kuris daro tokius, nu, žiauri prikolnus video. Tai irgi rekomenduoju. Toliau ten kažkur metė Emilija ir Born for Makeup, tai čia jau nėra net ko sakyti, nes aš jas visada žiūriu. Tada, kas vokiškai žiūri, tai čia labai daug visokių receptukų būna, tas Abentoje ir Lėmin. Tai rekomenduoju iš tikrųjų pasižiūrėti. Taip, peržiūrėjau vieną serialą, mini serialą. Tai yra, kuris įdingo, Dig Deeper. Čia yra vokiškas serialas. Man labai yra aktualu, tiksliau buvo aktualu, ne dėl to, kad čia kažkas dabar vyktų su žudynėm, bet tiesiog čia yra viskas įvykę šalia Hamburgo ir būtent ten, kur aš gyvenu, kur aš važinėju ten iki Hamburgo, būtent tos apylinkėse. Tai čia yra tiesiog pradingusi moteris, 89 metais pradingo moteris ir jos ieškojo ir jos brolis buvo Hamburgo policijos šefas. Čia, beje, realus įvykiai, čia yra realus dokumentinis mini serialas. Iš tikrųjų, mano draugas sako, biškelį ištestas, yra 4 serijos.
Bet man tai patiko, labai įdomi yra papasakota, labai įdomių tokių dalykų apie žmonių dingimą, kad yra keturios priežastys, kodėl dingsta žmonės. Tai pirma, dingsta tiesiog išėjo cigarečių nusipirkti ir niekada negrįžo, tai yra pabėga. Antra priežastis yra kokia nelaimė nutikus, ta prasme avarija. Trečia priežastis, ne, gal antra priežastis buvo savižudybė, trečia avarija ir ketvirta nusikaltimas. Nu, tokių labai įdomių dalykų pasakoja ir čia rodo visas tas mūsų apylinkės, nes tiesiog buvo toks serijinis žudikas prieš 20 metų. Ir visa ta istorija, wow, tai man labai iš tikrųjų patiko, aš vakar naktį žiūrėjau, šiandien rytą pabaigiau žiūrėti, tai jeigu yra, nežinau, ar lietuviškam Netflix'e bus, bet čia pas mus tai dabar yra topė ir kas vokietijai gyvena, galbūt jums aktualu, ką aš dar žiūrėjau. Aš dabar žiūriu American Horror Story, ai tiesa, čia mano nagas į ką, tai aš įsipjoviau į nagą ir žiūriu, kraujavo ir dalį nusiplėšiau, nu žodžiu. American Horror Story, turbūt čia visi jau yra matę, aš nemačius, labai įdomu, labai rekomenduoju. Ir Ferdorben, blema, kaip jisai angliškai. Čia apie avokadus dabar žiūrėjau. Čia yra tiesiog apie mūsų maistą, bet aš nežinau, kaip angliškai dabar išverst. Čia tiesiog galite pažiūrėti Netflix ir kaip nors paguglinti Netflix avokado. Čia yra apie kiekvieną tokį dalykėlį, pavyzdžiui, apie vandenį, apie šokoladą, apie guminukus, viskas išnagrinėta. Tai aš šiandieną peržiūrėjau apie avokadą, tai vadinasi avokado karas, tai galiu pasakyti, nu, avokadas dabar yra labai hypinamas, bet jis turi tam tikrų dalykų, kurie yra nelabai geri, kad dėl jo ten vyksta kartelių karai, ten terrorizuoja tuos Čilį ir Meksikoje žmonės, kurie juos augina, labai daug vandens jis sunaudoja, čia didžiausia kritika yra avokadui, kad jo užauginimui reikia, man atrodo, 71 avokado vaisiaus užauginimui reikia 70 litrų vandens ir kad žmonės tiesiog nebegali ten gyventi, nes tas vanduo yra iš jų vagiamas ir Čilį, pavyzdžiui, prieiga prie vandens yra perkama iš valstybės ir neturtingi žmonės nebeturi visiškai jokio vandens. Dėl to, kad avokadus augina visur, bet kad visiškai jų atsisakyti irgi nerekomenduoja, nes tada tie žmonės iš vis nebeturės jokių pajamų. Tai va, norėjau papasakot, čia man atrodo yra antras sezonas, bet aš pradėjau nuo antro, nes taip viršai buvo, nes čia nesusijusios serijos. Tai labai įdomu, tai tokių dėl bendro tokio išprusimo, kad žinotumėm. Tai va, ir jo, tokio mano savaitgalio, toks mano savaitgalio žiūrėjimas. Ai, dar vieną filmą žiūrėjau. Nu va, radau filmą, tai čia YouTube'ai trailerį jungiau, bet nejungsiu, nes tikriausiai copyright'as mane nuskalpuos, tai negaliu jokios, žinoma, muzikos dėti, ir jeigu bus kažkokia filmo muzika, tai mane tada gausiu įspėjimą. Tai žodžiu, parodau The Lobster. Čia yra jau senesnis filmas, bet tik dabar atsirado Netflix'ą ir pas mus bent jau Vokietijoje užhypino jį. Utopinis toks filmas, tiksliau galima pasakyti distopinis, ne? Utopija yra kaip ir teigiama prasme, čia distopinis. Be jokių spoilerių, tai tiesiog pasaulis, kuriame gali išgyventi tik žmonės turintis porą, antrą pusę. Ir jeigu tu esi vienišas, tu negali jame išgyventi, tau neleidžiama. Man labai patiko tokia alegorija į dabartinę diktatūrą, kur yra vykdoma. Ar smenu, aišku, čia tais tokiais dar nebuvo, bet aš matau tam tikrų sąsajų su dabartinė kryptim, kur eina pasaulis į visišką valdžios įsikišimą į kiekvieną gyvenimo sritį, tai čia tas kaip ir toks, žinoma, gilus toks pamąstymas. Pabaiga man patiko. Maniškiui sakė nesąmonė, jam tokie nepatinka, nes šitoks meniškas filmas, jau jam vien dėl muzikos nepatiko, nes toks, žinot, nu toks labai meniškas, labai taip pasakojama trečių asmenių. Nu, kaip sakykim, skaitinumėm kokią poeto knygą. Į tą pusę. Gal ne visiems patiks. Bet man iš tikrųjų pati mintis patiko. Netradicinis filmas, nestandartinis, bet kam patinka tokio, žinot. Nu, gal sakykim, net į Squid Game pusę. Aišku, netoks jau čia labai jau wow veiksmas. Bet į tokį pasaulį, tarkim, su suvaržymais, tokį kosminį pasaulį, kur realybėje tai tikrai nebus ir žmonių santykius, tai jums patiks, manau, taip. Šiaip visai išskaitau, sakykim, duočiau aš ne kritikę, ne kažkokią ekspertę, bet aš dabar vertinu žiūrovo pusės, visiškai tūlo žiūrovo pusės, aš gal duočiau 7,5 iš 10. Tai va. Tai noriu atsisveikinti, šiek tiek filmuos iš ateities, negu buvo paskutiniai kadrai. Būtinai užsiprenumeruokit mano kanalą ir laukite sekančių video, nes papasakosiu, kaip toliau man sekasi naujo darbo paieškose. Viską labai labai išsamiai pasakoju. Taip, kad likit prisijungę, nes vyksta gyvenimo pokyčiai, o kai jie įvyks, tai aš jums tokį dėsiu motivacinį video, žinokit, tokią kalbelę skelsiu.
Taip kad tikrai nepraleiskit, o kam reikia rimtesnių pašnekesių negu vlogai, tai pažiūrėkit mano tuos kuoniai video, tai žodžiu, kažką panašaus to, ką darysiu, kaip pakeisiu tą savo darbą ir tada tai jums duosiu motivacijos, taip kad neužsimiegam, užsiprenumeruojam kanalą, sorry, kad čia tokia prietamsa, norėjau sakyti, bet nesmėčiu, čia žinot, kaip aš sakau, čia reikia podcast'o žiūrėti, čia nereikia mane žiūrėti, čia reikia klausyti. Tai va, tai šiandien yra beje ketvirtadienis, jau kitą savaitę, tai viską, kas įvyko po savaitgalio, tai kelsiu kitą blogą, nes labai labai ilgai gausis kitaip. Tai žodžiu, ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad kas išbuvo iki pat galo ir susitiksim jau labai greitai. Ate!